Antrąją vizito Mianmare dieną popiežius Pranciškus pradėjo susitikimus su 17 religinių lyderių - budistų, musulmonų, induistų, žydų, katalikų ir kitų krikščionių. Susitikimas įvyko Jangono arkivyskupo namuose, kuriuose popiežius yra apsistojęs vizito metu. Religinių bendruomenių vadovams Pranciškus kalbėjo apie skirtingumų ir savitumų vertę. Vienybę ir taiką reikia kurti skirtingumų chore. Nereikia suvienodėti, ar juo labiau nereikia siekti suvienodinti visuomenę, primesti vieną modelį, kolonizuoti kultūrą. Pasibaigus šiam susitikimui, popiežius įskrido į naują Mianmaro sostinę, Naipido miestą, už 300 km į šiaurę nuo Jangono. Čia įvyko iškilminga sutikimo ceremonija ir pokalbiai su Mianmaro valdžios vadovais. Prezidentūroje popiežius privačiai susitiko su Mianmaro sąjungos prezidentu Htin U Kiau. Ten pat prezidentūroje įvyko ir privatus popiežiaus susitikimas su Mianmaro valstybės patarėja ir užsienio reikalų ministre Aung San Suu Kyi. Po susitikimų prezidentūroje Naipido kongresų centre vyko popiežiaus susitikimas su Mianmaro politikos, verslo ir kultūros pasaulio atstovais. Dalyvavo taip pat šalyje akredituotas diplomatinis korpusas. Šiandien taiko siekiančiai jūsų tautai, po skaudžios konflikto patirties likusių žaizdų pagydymas yra svarbiausias politinis ir dvasinis prioritetas, sakė popiežius. Mianmaras privalo susikurti taikos ateitį, taikos, kurios pamatas turi būti pagarba kiekvieno visuomenės nario orumui ir teisėms. Turi būti gerbiamos visos etninės grupės ir jų tapatybė. Turi būti sukurta teisinė valstybė ir demokratinė santvarka, kuri kiekvienam individui ir kiekvienai etniniai grupiai, ne vienos neišskiriant, sudarytų sąlygas prisidėti prie bendro gėrio kūrimo, kalbėjo popiežius Mianmaro sostinėje.